Панере сėdi prie platformos, ieško formulės tendencijos, kuri pateisintų jo egzistenciją, kuokštą jo paties plaukų, sugniaužtą dėl nuose. Jei ką tai kaltas Kamiu, jo gavom pradą tam, kad jį pasmerktumėm galiausiai. Pilnatvės sąvoka seniai užstojo galiojusi. Perspektyva rinkis kitą, be kino juostų ir be filtrų galima aptikti perlų gausiai kasdienybėje. Nekur kitur, o kasdienybėje. Formos ten spalvom virsta, proporcijos jokai skoningai, barmenė man dvigubą porciją visko. Visko. Grožis tiesa žmogus, grožis tiesa žmogus, grožis tiesa žmogus, grožis tiesa žmogus. Daugelybės esybės, jas laikydami tik savokom, negali suvokti jok realybė kiekvienam kitokia. Į nebeteks prasmės įstatyta iš šablono, to bandykit užsakyti porą frazių, savo pasaulio struktūrą, esmę ir prasmę. To padaryti nepavyko poetams per amžius, todėl kai klausia, aš tyliu.